Sveiki, mano vardas Edas ir turbūt šiais metais mes sveikinamės paskutinį kartą. Taigi, norėjau padaryti tokį trumpą, greitą video aptarimą šių metų. Iš tikro, nedarysiu jokių momentų, nei ką. Tai pažinojus į YouTube analitikas, mes galime šitoje vietoje pasirinkti, kad apžiūrėti 2021 metus. Ir aš, kai pamačiau šitą statistiką, man atvipo žandikaulis iš tikro. Pažiūrėkit, mes netgi sulaukime 1 300 000 peržiūrų. Ta prasme, čia yra... What? Žinoma, šitos peržiūros yra skaičiuojamos su visais streamais, nes man mano kanalo, kur yra visos peržiūros, man rodo tik tais, kad vieno video yra 978 000 peržiūrų, tai beveik 1 000 000, kas yra wow. Jūs netgi žiūrėjimo laiką iš tikro peržiūrėt mano video 156 000 valandų, tai yra tikrai daug. Tai sudaro netgi 17,8 metų, jūs įsivaizduojat? Iš tikro yra tikrai nemažas kiekis laiko. O dabar didžiausias dalykas tai yra mano prenumeratoriai. Aš šios metus pradėjau su 536 prenumeratoriais. Ir jūs pažiūrėkite šitą grafą, jinai tiesiog kyla. Tada prasimuš vienas video, bum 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 bum, iki 2000 vėl sustoja, kyla. Ir tada vėl, bum, 5000, 6000, 7000, ir taip eina iki 8000, ir taip tada. Metų pabaigoje mes turime 11,5 000 prenumeratorių. Tai realiai per metus aš gavau 11 000 prenumeratorių, ko tikrai niekada nesitikėjau. Mano šių metų tikslas buvo 1 000 prenumeratorių, o aš sugebėjau 11 kartų šį tikslą pagerinti. Žinoma, viso to net nebūtų be jūsų nieko čia nebūtų. Žinoma, šiame kanale netruko ir tiesioginių transliacijų, ir jų yra net 95 jau paleistos. Praeitais metais, 2020, aš labai daug nestreiminau, tai realiai visos jos vyko per šiuos metus. Ir daugiausia, mano rekordas buvo šių metų žiūrovų ir iš viso aplamai 487. Kas yra... Wow, čia užpildytumėt visą savo mokyklos aktų salę realiai, net daugiau, čia, aš nežinau, čia minė žmonių, čia aikštį užpildytum su tiek žmonių. Ir iš tikro viso to net nebūtų be kelių žmonių. Labai noriu padėkoti, kad mane motyvavo, mane palaikė ir dalyvavo mano turinėje, vat Valentas, vat didelis ačiū jam, Žilvinas, Gintarė, Mantas, nu tiesiog, aš nežinau, džiauriai jiems dėkoju, jie ir man padėjo, jie man idėjo pakišo, jie mane motyvavo. Rytis kartais dar pasirodydavo mano turinėje, ta prasme, jiems tikrai didelis ačiū, palaikė mane, dalyvavo turinėje, niekada nesakė, kad aš darau šokį, tai nesąmonė. Taip pat dėkoju savo kambariokui Barake Mindaugui, kuris leidžia man tai irgi daryti ir susitaiko su mano visom šitom nesąmonėm. Tai jo, realiai, kaip matote, šventėme sugrįžęs į pagrindinį savo kambarį, kur žuginau savo pirmosius 7500 prenumeratorių, o toliau išskraušiu į baraką Vilniuje ir ten žuginau visus likusius. Tai prasme, skaičiai yra čia, vat, labai dideli, kaip žaidimų kanalų, kaip Minecraft'ui, čia wow! Taip pat noriu padėkoti ir keliams YouTuberams, pavyzdžiui, ypatingas ačiū yra Aidui, tai yra, žinom, Aidžiui. Jisai man padėjo su thumbnail'u kūryba, pastebėjo ir video, ten kažką ne taip daryti, jis patarė viską daryti, jis man realiai daug padeda. Padedu ir aš, ko sugebu jam. Taip pat realiai tikrai pripažįstu, mano subscriberiai nebūtų tiek užaugę be begėdžio, kuris mane priėmė į savo privatų serverį, ko tikrai nesitikėjau šiais metais ar dar kažkada. Sidavė man kelis shoutoutus ir viskas, ir kanalas augo ir leido savo serverį filmuoti video, tai tas irgi labai man padėjo užaugti. Taip pat darėm vieno kolebo su Tomuksu, kuris buvo labai smagus, tai irgi dėkoju jam, kad padarėme tokį kolebą. Buvo tikrai neįprastas video, senai norėjau tokį padaryti, kad tipo iš dviejų perspektyvų, tai buvo visai fun. Čia Edas iš montažinės, pamiršau padėkoti Enoksui su Kitenu, kurie krėtė šunybės privačiam begėdžių serverį man ir davė realiai nemokamo kontento, nes žmonėm labai patiko tai. Taip pat didelis ačiū ir jums, palaikyt mane, žiūrėjot mane visus šios metus, be jūsų tai tikrai šito dalyko nebūtų. Discord'e, ta prasme, mes susiršinėjom irgi, visai fun. Discord'e jau turime, man atrodo, 700 narių, kas irgi yra visai faina, nes skuriasi tokia minimali, kaip ir mano bendruomenė, galim sakyti. Ir kitais metais tikiuosi, kad pasiseks daug dar labiau, kad neprarasiu šios motyvacijos kurti, jūs žiūrėsite mane, nusibosiu aš jums, ir mes padarysime dar kartą, dar vienus metus, kažką tai neįmanoma, užauksime daug daugiau. Tai manau visiems padėkojau, gal kažką praleidau, manau gal ne, tikiuosi ne, tai iš tikro žiauriai nice, kad taip mane palaikėte. Tikiuosi nenustosite ir kitais metais mane žiūrėti, tikiuosi ir patys siekite savo tikslų, nepraraskite hebra motyvacijos, ką darote, iš karto darykite, kad ir nuo naujų metų, jeigu nepradėjo nuo naujų metų, nesvarbu, sugalvojot, ai, naujų metų resolutionas, ten nepadarot, iš karto imat, tiesiog galit jau ir nuo šiandien.
Nėra dar nauji metai. Darot nuo šiandien. Viskas. Darot, pradedat ir viskas. Svarbiausia yra niekada nepasiduoti, tikėti savimi, daryti, dirbti ir tikrai su laiku tai viskas atsipirks. Dabar noriu pasakyti tikrai visiems ačiū. Dėkoju, kad žiūrite. Myliu jumis visus. Tie, kurie remiate mane, donatinate, vat Kobra, kas ten dar savas, vat buvo, Dominikas, Pixelis, tikrai dėkoju, tikrai nemažom sumom paremė, taip pat visiems savo nariams dėkoju, kurių jau yra net 70. Tai va, tikrai pakeitė šiais metais mano gyvenimą visą ir tikiuosi, tai nenustos vykti ir toliau. O dabar jums linkiu sutikti gerai naujosius metus, patiems kažko užsiimti, pastatyti savo, palikti žymę gyvenime ir ačiū, kad žiūrite mane. Susitiksime, Hebra, kitais metais. Iki pasimatymo, Hebryte.